Radio Gama. Žodžiai iš minties, muzika iš širdies. Kada jūrą ošiančią matau, kada už lango vėjas kalba su mišku, kai mano siela kūnui atsvara. Iš akies traukta Klaipėda, nuo miesto iki krašto. Mes iš akies traukta Klaipėda nuo miesto iki krašto laidos rengėjai Goda Povilaitytė ir Šarūnas Graželiūnas sveikiname su jumis laidos klausytojai besibaigiant rugsėjui ir įsibėgėjant derliaus rinkimo metui. Nors derliaus bei miesto šventes vyriausybė ketina uždrausti, atsargiai gyvename toliau ir po truputį skanaujame šiųmetinio derliaus vaisius. Štai netrukus prasidėsiančioje Klaipėdos knygų mugėje, kurią organizuoja Klaipėdos apskrities viešoji Ievos Simonaitytės biblioteka, esame kviečiami pasiduoti traukai. Šioje kultūros fiestoje kartu su mugės dalyviais, lankytojais bei svečiais biblioteka minės ir savo 70 metų veiklos jubiliejų. Kaip ir bet kuriame jubiliejuje ir šiame, pats metas atsikrešti atgal, peržvelgti nueitą kelią, pasidžiaugti. Knygų mugėje bus pristatyta ne viena knyga, skirta bibliotekos jubiliejui. Gali būti, kad kuriai jų pavyks pelnyti gražiausios metų knygos vardą. O Bernardo Aleknavičiaus Žvejų kaimelio kronika šį vardą jau yra pelniusi. Ir mūsų laida jau beveik metus lydi, jos skaitiniai. Šiandien prabilę apie svarbą apžvelgti bibliotekos nueitą kelią, leiskime mintims nuklysti į Žvejų kaimelio kronikos puslapius, kur taip pat skaičiuojami ir vardais vadinami keliai. Ir kokių tik esama kelių ir takelių, vienus nutiesė žmonės, kitus pramynė žvėris, dar kitais rūpinėja darbščiosios skruzdėlytės, padangių keliai skrenda paukščiai, lėktuvai, o beorėje erdvėje keliauja mokslininkų sukurti kosminiai kūnai. Mūsų dienų pasaulio keliai iš anksto suplanuoti, jų eksploatavimui griežtos taisyklės nustatytos. Kuo daugiau planetoje gyventojų, tuo daugiau reikalų, dėl to ir įvairių kelių kelelių vis daugiau atsiranda. O kažkada Kukuliškių kaimelį kirto vienas vienintelis karklininkų žvejų pramintas ir pravažinėtas kelias, kuriam kukuliškiečiai vidus kelio vardą buvo davę. Kaimeliui išaugus prireikė ir daugiau kelių, tuomet atsirado nedidutis bendikų kelių. Keliukas. Prie jūros maitintojėlis vedė du keliai – valgumo ir rečiau naudojamas, bet mielas ir brangus Valtkapelės kelias, kurį nedaug suklysime ir gintaro keliu pavadinę. Šaltiniai ir upeliai nepasiekė jūros išnyksta, o keliai ta keliai tęsiasi. Šaltiniai ir upeliai nepasiekė jūros išnyksta, o keliai ir takeliai tęsiasi. Iš akies traukta Klaipėda. Šiandien laidoje kartu su redaktore Goda Povilaitytė kalbiname prozininką, dramaturgą, skulptorių, buvusį ilgametį Klaipėdos apskrities Ievos Simonaitytės viešosios bibliotekos vadovą, 2009 Klaipėdos miesto kultūros magistrą Juozą Žikšnelį. Iš akies traukta Klaipėda. Traukta iš istorijos. Daugiau negu 40 metų ar negyvenote Klaipėdoje ir viename pokalbyje esate pasakęs, tikiu, kad Klaipėda be manęs stovės kaip stovėjus, tik aš be jos sunkiai ištverčiau. Dabar gyvenate Dzūkijoje, kaip jums sekasi ištverti be Klaipėdos? Tai iš tikrųjų ne visai teisingai čia jūs pasakėte, o man vis už savo žodžius reikia atsakyti, kartais net ir gailiuosi, kad taip esu pasakęs. Nes dabar visgi gyvenu vieną koją Klaipėdoje, kitą koją Dzūkijoje. Kadangi pandemijos laiku galima ir pagal mano darbo sutartį galima dirbti nuotoliniu būdu, tai aišku, aš daugiau būnu Dzūkijoje.
Klaipėdą grįžtu tik pasisemti, aišku, ne kokių nors dvasinių jėgų, bet daugiau pasisemti savo išteklių reikalingų darbui, nuotoliniam darbui. Ir vėl grįžtu jau į Dzūkiją, kur jau ten semiuosi ir dvasinių visokių pajėgumų. Sunku ištverti, žinokit, gal praplėščiau aš tą savo pasakymą ir sakyčiau, kad man sunku ištverti ir be Klaipėdos, sunku ištverti ir be Dzūkijos. Kai esu Klaipėdoje, aš pasiilgstu Dzūkijos, kai esu Dzūkijoje, pasiilgstu Klaipėdos. Be dviejų šitų negaliu gyventi. Tai du skirtingi pasauliai, jūs esat sakęs, kad tai jūsų Maljorka, atostogų šalis. Kokie tie pasauliai buvimo būdai, va, Klaipėdoje ir tenai? Da, Klaipėdai, mes visi žinau, ką reiškia miesto gyvenimas, ką reiškia miesto ritmas ir galų gale, ką reiškia miesto laikas. O kaime yra visai kas kita, nes visgi bijau pasakyti, ar yra tokia palaiminga vieta žemėje be Švendubrės, be mano gimtojo kaimo, bet man ten yra viskas, ko reikia pilnatvei. Tai yra neapsakoma ir sunkiai miestiečiai įsivaizduojama tyla, kuri tarsi užgula tave, tarsi apsupa, tarsi tave suvynioja kaip įdrobulės kokias tyla. Erdvės. Neapsakomos erdvės, ko mieste absoliučiai trūksta. Juk tu matai, mieste matai praeivio pakaušį, pro langą buto matai pilkų silikatinių plytų namą ir viskas. O vėlgi kabinete tarnybinė matai sienas, o ten yra erdvės, ten išeini į kiemą ir prieš tave erdvė. Nu, neminint ten paukščių, trelių ir panašiai. Tai sunkiai palyginami dalykai, bet dėl to mane ten taip ir traukia. Jūs netrukus pristatysit naują knygą. 70-mečiai kaitos ir pastovumo. Klaipėdos Ievos Simonaitytės biblioteka 1950-2020 metai. Jūs su biblioteka esate vienmečiai. Puikiai ją pažįstate ir suprantate, kiek joje yra kaitos ir kiek pastovumo. Ir koks apskritai turėtų būti dėmenų santykis, šių dėmenų santykis, kad pasaulis būtų stabilus, kad nesugriūtų. Tai jūsų klausimas yra labai ilgas, labai sudėtingas ir dabar neaišku, į kurią dalį reikėtų pradėti atsakydėti. Tai pirmiausia dėl vienmečių, tai iš tikrųjų esame vienmečiai su biblioteka, bet tai nereiškia, kad aš joje gimiau, ten gulėjau įstiklose, ar ten ropojau keturiom ir panašiai ir augau. Su biblioteka jau ryšius, galima sakyti taip, užmezgiau jau būdamas suaugęs ir tai buvo vėlgi. Metaforiškai kalbant, biblioteka tapo mano pirmąją žmoną. Antrąją žmoną jau paėmiau vėliau. Nebūna pavydose, nu. Bet tai pirmoji žmona tapo biblioteka. Ir tarkime, mūsų miesto meras Vytautas Grubliauskas gali pasigirti, kad jis yra augęs mūsų bibliotekoje, nes joje dirbo jo mama. Skyriaus vedėja, tai jisai nuo mažų dienų toj bibliotekoj daug praleisdavo laiko. Tai jisai gali sakyti, kad jis augęs bibliotekoj, bet aš su biblioteka suaugau daug vėliau. Bet tai praktiškai dabar esu pats seniausias darbuotojas, amžiumi seniausias, o stažu dar yra šiek tiek už mane šiek tiek ilgiau dirbančių. Ta knyga, tai tarkime, reikėtų atkreipti dėmesį į jos paantraštę. Tai yra ne istorija, bet tai yra biblioteka tokiais ir tokiais metais. Tai autorius savo kaip ir atsiriboja nuo įstaigos istorijos rašymo. Ką reiškia įstaigos istorija? Tai yra grafikai, lentelės, visokie ten skaičiai, datų, datos, pavardžių, pavardės ir panašiai ir panašiai. Tai yra, na, toksai mokslinis veikalas, sakykime, kuris vadinasi įstaigos istorija. O aš kaip tik
net ir antraštiniuose duomenyse įvardydavas, kad tai yra biblioteka per 70 metų, tai aš tarsi atsiribojau nuo noro mane apkaltint, kad aš labai nemoksliškai parašiau tą bibliotekos 70-mečių istoriją. Nes tai yra beletrizuotas pasakojimas, greičiau savo įspūdžiai apie tai, ką aš mačiau, ką patyriau, ką girdėjau ir ką ir kaip supratau. Dėl kaitos ir pastovumo, tai iš tikrųjų tai yra dvi priešingybės - keistis ir likti pastoviai. Mano supratimu pastovu tai, kad biblioteka išlaiko savo pirmapradę priedermę, tai yra svarbiausia knyga, svarbiausia žmogus skaitantis tą knygą ir svarbiausia yra tas žmogus, kuris stovi kitoje pusėje ir ta knyga rūpinasi. Tai yra trys dėmenys, trys banginiai, kurie yra svarbiausi bibliotekai. Tai yra pastovumas, o kaita, tai iš tikrųjų, tai šita biblioteka, kaip nei viena galbūt reta institucija, daug kartų keitėsi. Tarkime, jeigu pavadinimai keitėsi 5 kartus ir dabar atrodo jau keisis 6 kartą. Nu, ten esminiai pasikeitimai tokie nėra labai esminiai, bet iš tikrųjų, taigi pradėjome nuo Klaipėdos sritinė biblioteka. Vėliau tapo Klaipėdos miesto viešąją biblioteką 4 mėnesius. Vėliau pasidarė Klaipėdos viešoji biblioteka. Vėliau Klaipėdos Ievos Simonaitytės viešoji biblioteka. Toliau Klaipėdos apskrities Ievos Simonaitytės viešoji biblioteka. O dabar vėlgi tą žodį viešoji perdėsi kitą vietą, vadinasi, vėl 6 kartą bus pakeistas pavadinimas. Steigėjus mes keitėme kelis kartus. Buvome srities, kol sritis buvo, sritį panaikinus tapome ministerijos, iš ministerijos perėjome į apskritį, iš apskrities perėjome vėl atgal į ministeriją ir panašiai, panašiai. Lokaciją keitėme tik 2 kartus. Pirmoji bibliotekos steigimo vieta buvo Turgaus buvusioj Cvirkos gatvėje, Cvirkos 5. Pirmos patalpos, po to jau persikėlėm į Manto 25 ir dabar išsiplėtėm, pastatėm naują biblioteką. Ir iš tikrųjų, tarkime, nuo to laiko, kai aš atėjau dirbti biblioteką 1973 metais ir dabar 2020 metai palyginti, tai ta biblioteka, nu, iš tikrųjų praktiškai, kaip sakiau, jinai pastovi, bet jinai nepalyginamai pasikeitė. Tai čia be jokios abejonės pasikeitė. Ir pati materialinė bazė pasikeitė. Galbūt nesikeitė tik vienas dėmuo. Tai yra bibliotekininkų atlyginimai. Kai buvo pačioj žemiausioj pakopoj, taip ir liko. Nežiūrint į visus pažadus, nežiūrint į visas reformas, nežiūrint į nieką. Iš akies traukta Klaipėda. Iš dabarties. Dabartinė vadovė bibliotekos, daktarė Laura Juchnevič, mus vienoje laidoje labai nustebino, pasakydama, kad Lietuvoje niekas neberuošia bibliotekininkų šiandien. Jūsų nuomonė, reikalingas specialus pasiruošimas būti bibliotekininku, ar juo gali būti bet kas, bent kiek mylintis knygą? Ir taip, ir ne. Ir taip, ir ne. Čia vienareikšmiško atsakymo jokių būdų aš negalėčiau jums pateikti, nes ir taip, ir ne. Tarkime, galiu iš savo sakyklos atsakyti, kada baigiau universitetą specialius mokslus, įgydamas bibliotekininko bibliografo specialybę, aš atėjau dirbti į biblioteką, nelabai orientuodamasis, kur yra kartotekos, kur yra katalogai, kuo jie skiriasi ir panašiai. Ir viskas buvo per praktiką. Tai iš tikrųjų galbūt tas plataus profilio, sakykime taip, gal čia skamba taip jau tarybiškai, plataus profilio humanitaras, atėjęs dirbti biblioteką ir pakliuvęs į gero profesionalo rankas, sakykime, tai jisai bus geresnis bibliotekininkas, negu baigė specialiuosius mokslus. Tai dar ir priklauso nuo to, kas tuose moksluose, kokie dėstytojai tuos mokslus dėsto.
Tai iš tikrųjų, tarkime, ir mūsų laikais buvo šviesių asmenybių, kurios nu, iki šiol paliko gilų įspūdį, bet buvo tokių paviršutiniškų dėstytojų, kurie ten sukurpdavo disertacijas ir paskui dėstydavo kitiems niekus kažkokius. Tai. Taip, kad čia vienareikšmiškai atsakyti aš negalėčiau. Artėja didelė šventė, Klaipėdos knygų mugė. Šiek tiek apie knygas mūsų, nesakytume literatūrą, šiaip apie knygas, įvairias knygas. Jų sklaida Europoje, lietuviškų knygų sklaida. Ar mes esame įdomus kitiems? Jeigu įdomus, tai kuo? Šioje vietoje veikia labai keisti dėsniai, kuriuos vėlgi sunku atsakyti vienu sakiniu, sunku nusakyti, kas kaip užsienio piliečiai, užsienio skaitytojai, kaip susidomi lietuviška literatūra, kaip lietuviška šiuolaikiniai lietuvių autoriai pakliuvo į užsienį. Čia yra įvairūs keliai ir įvairios prievodės, galbūt netgi daug labai lemia tie viešieji ryšiai, tokie ne visai galbūt mums matomi kažkokios tai paslaptingos povandeninės rovės ir panašiai ir panašiai. Aš taip pat nelabai galėčiau jums atsakyti, nes iš tikrųjų kartais pamatai tą vieną arba kitą autorių, kuris išleidžiamas yra keliom kalbom iš karto verčiamas ir galvoji, nu tai o kuo jisai čia gali reprezentuoti lietuvių literatūrą ir Lietuvą apskritai toks, sakyčiau, ne visai aukštos prabos literatūra. Čia sakau, čia galbūt kiekvienu atveju reikėtų domėtis ir žiūrėti. Jūs pats, man atrodo, esat inicijavęs vertimų nemažai. Kokiu būdu jūs parinkdavot autorius? Mes biblioteka jau du projektus vykdė. Pirmasis projektas buvo Pamario literatūra lenkiškai. Aš tiesiog turėjau, čia ir bus dalykas atsakymas, tai aš turėjau asmeninius ryšius užmezgę su Varšuvos universiteto baltistais, dėstytojais, kurie ten turėjo studentų besimokančių lietuvių kalbos grupelės turėjau. Tai buvo asmeniniai ryšiai ir per tos asmeninius ryšius aš pateikiau projektą. Projektas laimėjo šiek tiek tų pinigų ir atvyko dėstytojos su studentėmis ir jos vertė, išvertė visą krūvą Pamario rašytojų kūrybos išvertė. Toliau buvo Simonaitytė prabyla lenkiškai, vėlgi antras projektas, lygiai su tom pačiom dėstytojom Varšuvos universiteto baltistikos katedros, su kitom studentėm. Taip pat išvertė Simonaitytės Netą pastogę dalį, kur ten jinai aprašo savo gydimasi Vengožove dabartiniam ar Ungroje Lenkijos ligoninėje, Angeburge buvusiam. Dabar šiemet taip pat laimėtas yra projektas, bet tikriausiai teks tą projektą nukelti į kitus metus dėl pandemijos, dėl žinomų priežasčių. Ir taip pat bus vertimai lietuvių žemininkų eilės lenkiškai ir lenkų modernistų eilės lietuviškai. Tai bus toksai mišrus projektas. Iš tikrųjų, tai va, tas ir yra. Čia veikia asmeniniai ryšiai. Nes nu, vis tiek kažkaip tai negali parašyti internete skelbimo, aš noriu, kad mane išverstų kas nors, arba aš noriu ką nors išversti, parversti galbūt lengviau, bet išversti tai sunkiau. Tai vis tiek kažkur tai tu turi užmegsti tą ryšį, suartėti, kažkaip tai užmegs draugystę ir tada tiesiog per dialogą gali išsiaiškinti, kad tu imk va šitą išversk arba tu imk ten tą išversk ir panašiai ir panašiai. Pavyzdžiui, mano knygos romanai yra du išversti į lenkų kalbą. Lygiai taip pat per asmeninius ryšius. Vienas buvo per tas pačias dėstytojas, kurios Varšuvos universitete dirbo, kitas buvo Valstogės bibliotekos vadovai, susidomėjo
mano kūryba tiesiog patys nemokėdami lietuviškai, tiesiog paklausė, kuri knyga čia būtų labiau aktuali Lenkijos publikai, kur ten jau yra ryšiai tarp tų dviejų šalių ir panašiai ir panašiai. Ir išvertė tą knygą ir išleido, pati biblioteka ir išleido tą knygą. Kalbinome prozininką, dramaturgą, skulptorių, buvusį ilgametį Klaipėdos apskrities viešosios Ievos Simonaitytės bibliotekos vadovą Juozą Šikšnelį. Apie kelią jungiantį Švendubrės ir Klaipėdos pasaulių, apie Ievos Simonaitytės bibliotekos kelią tarp kaitos ir pastovumo, bei apie kitus žmonių ir knygų kelius. Iš akies traukta Klaipėda. Asmeniniai ryšiai jungiantys skirtingų tautų žmonės yra atveriantys kelius mintims, darbams, vieni kitų pažinimui sruventi. Tai ne kartą šiandienos pokalbį akcentavo mūsų pašnekovas. 2009 Klaipėdos kultūros magistras Juozas Šikšnelis. Kitataučiai draugai ir bičiuliai tampa mūsų ambasadoriai svetimose šalyse. Jie iš mūsų išgirdė ir mumise pažinė, ką įdomaus, neša tai saviems. Šiųmetinis kultūros magistras Bernardas Aleknavičius ko gero su tuo tikrai sutiko. Jo bičiulystė su baltistu profesoriumi Viktoru Falkenhanu taip pat mūsų kultūros sklaidai nemažai nusipelnė. Žvejų kaimelio kronikoje sklaidome tos nuoširdžios draugystės metraštį. Šiame skaitinyje Falkenhanas tarsi papildo Juozo Šikšnelio atsakymą į mūsų klausimą, iš kokiųgi šaltinių semėsi kūrėjas. ...1983 metais vasario 11 dieną Vilniuje Mokslų akademijos centriniuose rūmuose susirinkusi grupelė Lietuvos lingvistų paminėjo vokiečių kalbininko baltisto profesoriaus daktaro Viktoro Falkenhano 80-ąjį gimtadienį. Daktaro Algirdo Sabaliausko dėka iš eskuklės iškilmės buvau ne tik pakviestas, bet ir su malonumu dalyvavau. Tuomet čia profesorių Viktorą Falkenhaną pirmą kartą ir sutikau. Tapome vos ne bičiuliais. Profesorius susirinkusiems kolegoms dėkojo už pagerbimą ir kalbėjo apie Vydūną. Citata. Man patiko Vydūno raštai ir aš kiekvieną dieną turėjau jo ką paklausti. Daug įdomių dalykų iš praeities Vydūnas man yra pasakojęs. Kalbėjo jis ir apie savo šeimos tradiciją, sakydamas, kad ši šeima nuo Krivių Krivaičių senos praeities pareina. Ir kokia keista ta aiščių pasaka, stebėjusi profesorius. Bet ta aiščių pasaka užbūrė jaunąjį Viktorą Falkenhaną. Ir jis po pirmojo apsilankimo Vilniuje pakeitė savo nusistatymą tapti kunigu, pasirinko lingvisto gyvenimo kelią, kad anot jo, būdamas baltistas, galėtų prūsų ir lietuvių istoriją nagrinėti. Vėl citata. Ir šiandien rašydamas noveles apie Joną Bretkūną, į jas įdedu tai, ką jaunystėje gavau iš Vydūno. Traukta Klaipėda nuo miesto iki krašto. Laidos kūrėjai Goda Povilaitytė ir Arūnas Graželiūnas. Už ištrauktas muzikines puošmenas dėkui Gintautui Litinskui, Nidai Grigalavičiūtei, švedų muzikantui Ulfui Lundelui, lietuviško vertimo autoriui Virgiui Pupšiui. Laidą dalinai finansuoja Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Laidą remia mūsų bičiulis Garso Harmonija, tikro garso namai Klaipėdoje.